išvažiuoti ir kurti pridėtinę vertę Lietuvai vėliau yra naudinga. Ir kaip ir vat, sakė svečiai ir tiesiog visam projekte žmonės, kad išvažiuokit ir sugrįžkit ir atvežkit kažką, ką galėsim padaryti Lietuvai. Ir žinot, manau, kad kiekvienam skirtingai. Kažkam, kad tėvynė brangi degė tėvai, kažkam daina liaudiška, tai kiekvieno priklauso. Bet kad Lietuva turi būti ir kad neišlik žemė, tai priklauso nuo mūsų pačių, nuo jaunosios kartos. Ir jaunoji karta nėra tokia beviltiška, kad negalėtų išsaugoti mūsų Lietuvos ir negalėtų jos išsaugoti tokios, kad jinai dar klysta. Vieno recepto nėra. Ir jaunimas yra mūsų visuomenės dalis, aktyvi mūsų visuomenės dalis. Ir tai yra žmonės, kurie kūrė ir kurs ateitį. Todėl yra labai svarbu aktyviai bendrauti visoms institucijams ir vyriausybei. Ir labai džiaugiuosi, kad toks projektas yra ir kad yra daug aktyvaus, kūrybingo, žingeidaus, kritiško jaunimo, kurie domisi savo valstybę, jos ateitimi, švietimu. Ir tai yra ta karta, kuri ir atneš tuos pokyčius. Nebūtinai tai reikia žinoti šiandien visus atsakymus. Ir labai svarbu, kad klausimai kyla. Jo atsakymai ateina tiek besimokant, tiek įgyjant patirtį. Aš labai norėčiau, kad kiekvienas žmogus galėtų susipažinti su tokiais jaunuoliais, kokius mes patėm šią savaitę vyriausybėje ir ministerijose, nes tai iš tiesų yra be galo žingeidus žmonės, labai patriotiški žmonės, kurie nori kurti Lietuvai. Ir tikrai galiu pasakyti, kad tiek premjeras, tiek ministrai, kiekvienas pasikalbėjo su jais, išeidavo nustebę, kokie jie protingi, kokie susidomėja Lietuvos ateitimi, kokius rimtus klausimus užduoda ir kaip rimtai apie juos diskutuoja. Tai man atrodo, kad tikrai didžiausias dalykas yra nuostaba, kad tokie moksleiviai egzistuoja ir man atrodo, kad jų netgi daugiau negu tie 30 ir jie tikrai tą patvirtina. Šitas kūrinys turi labai stiprų užtaisą, ypatingai dabar, kada turime mes pasaulinių labai daug problemų,
ypatingai skurdas, karai ir visa kita, tai šitas kūrinys, manau, kad Michael Jacksono, kuris vadinasi Heal the World, turėtų padėti kažkaip tai pasaulį išlikti, apsivalyti ir galbūt kažkiek patobulėti.